Labadiena, mėly ledo rytulio aistruoliai. Šiandien Vilniuje pramogų arenoje vyks Lietuvos čempionato rungtynės, kur susitinka antrąją ir trečiąją vietas turnyro lentelėje užimančios komandos ir Vilniaus Hockey Punks kovos su energijos geležinio vilko komanda. Abi komandos turnyro lentelėje rikiuojasi greta po 30 taškus turi iškovojusi ir energija geležinis vilkas ir Hockey Punks ir abi komandos tarpusavyje susitinka jau penktąjį kartą. 2-2 toks yra tarpusavio jėgų balansas, kalbant apie šių metų reguliariųjų sezoną. Ir šiandien paskutinį kartą, tai yra jau penktąjį kartą, tarpusavyje santykius aiškinsis šios komandos. Jau drąsiai galima teikti, kad ir ši viena ir kita komanda dalyvaus atkrintamosiose varžybose, kadangi jau žemiau trečiosios vietos nenukris nei vieni, nei kiti, bet galima pakovoti dar ir dėl pirmosios vietos reguliariajame sezone, kadangi pirmaujantis Kaunas Hockey turi 4 taškais daugiau, taigi Kaunas Hockey 36 taškai, Hockey Punks ir Energija Geležinis Vilkas 32 taškai. Na, o ketvirtąją vietą jau aišku, kad reguliariajame sezone užims Kauno Balto Ainiai, kurie turi 14 taškų, jie nenukris į penktąją, bet taip pat ir nepakils aukščiau. Šios rungtynės baltos spalvos marškinėliais vilki Hockey Punks ledo ritulininkai, šviesios spalvos apranga vilki Energija Geležinis Vilkas. Abi komandos yra pakankamai geros sportinės formos ir jeigu pažiūrėsime į paskutiniuosius rezultatus, tai iš tiesų jie yra pakankamai geri. Na, Punkai visiškai neseniai nugalėjo vienvaldžius lyderius, Kaunas Hockey ledo ritulininkus, o Energija Geležinis Vilkas tuos pačius Punkus praėjusiame ture paskutinėme savo mače sutriuškino rezultatu 7-3. Čia pavojingas momentas prie Hockey Punks komandos vartų, tačiau Simas Baltrūnas gelbėja savo komandą. Abiejose komandose yra pakankamai daug rezultatyviai žaidžiančių žaidėjų ir visų pirma šeimininkų gretose tai Povilas Verenis, kuris šiame sezone įmušė 20 įvarčių ir pagal šį rodiklį jis yra rezultatyviausias ledo ritulininkas. Tiesa, pagal įvarčiai plus perdavimai jis užima antrąją vietą. Iš viso 20 įvarčių plus 14 perdavimų. Toks yra Povilo Verenio indėlis šiame sezone. 34 naudingumo balai. Tuo tarpu Romanas Rešetnikovas iš Kaunas Hockey turi 2 balais daugiau, 36 balus. Na, o svečių komandoje, Geležinio Vilko energijos ekipoje, įsiskiria Donatas Kumeliauskas, 12 įvarčių plus 17 perdavimų, tai yra 29 naudingumo balai. Na ir nepristačiau mačo arbitrų. Benas Jakšys ir Laurinas Tapkevičius yra aikštės teisėjai, linijos teisėjai, Aleksejus Stašenkovas ir Simas Bakus. O komandos vartus gina Simas Baltrūnas, jau minėjau, Punkų gretose. Čia pavojinga ataka. O Eduardas Zacharčenka gina energijos ataka ir šansas. Ir 1-0. Punkai įsiveržė į priekį, nereikėjo ilgai laukti, nepilnai porą minučių prabėgo ir Zacharčenka priverstas išimti rytulį iš savo vartų. Jau 2 progas sukūrė Hockey Punks komanda, na ir pavyko, gan greit pavyko realizuoti savo pirmąją progą. Idealus perdavimas ir 1-1 išvažęs Punkų komandos žaidėjas šaltakraujiškai pergudrauja Eduardą Zacharčenką. Taigi Punkai išties yra dabar ant bangos, taip galima sakyti apie komandos žaidimą. Mindaugui Kierui pavyko sustyguoti savo komandą. Na, verta paminėti, kad ir po truputį pasipildo vienu kitų žaidėjų komandos. Na, šiandien Punkų gretose pirmąjį mačą žaidžia Ilja Žaltakovas, žaidėjas, kuris jau anksčiau rungtyniavo sostinės ekipoje. Bet dabar
paskutinė registracijos savaitė, sutvarkyti visi dokumentai ir po keleto metų pertraukos šis jaunas ledo ritulininkas vėl gina pankų garbę, būtent šiandien pirmosios rungtynės jam. O kalbant apie energijos komandą, šį ekipą registravo Maksimą Panomarenką, tai yra vartininką, kuris sezono pradžioje gynė Klaipėdos Baltų Ainių komandos vartus, bet kadangi ta komanda liks paskutinė ir nepateks atkrintamąsias, tai suprantama, Panomarenka padės energijos geresnio komandai. Mauras Baltrukonis, tuo pirmojo įvarčio autorius, na, šiame sezone galbūt ir ne taip atsiskleidžia Mauras Baltrukonis, kaip prieš metus ar dvejus, tačiau yra ir kitų pajėgių žaidėjų, todėl suprantama, kad visi žaidėjai negali mušti daug įvarčių. Šiame sezone puolime geriausiai atrodo mano minėtasis Povilas Verenis, kur tikrai demonstruoja gerą sportinę formą, brandų žaidimą ir labai gerai realizuoja progas apskritai. Pankai pagal progų realizaciją yra turbūt vieni geriausi visoje lygoje, galbūt ir nėra labai daug smūgių į plotą, į varžovų vartų plotą, galbūt nėra labai daug pavojingų momentų, bet tarkim ir mače su Kaunas Hockey, kurį Pankai laimėjo 5-3 ir su ta pačia energija geležinių vilkų, kai buvo iškovota pergalė 7-3, Pankai tikrai puikiai realizuoja progas ir šiuo metu demonstruoja tikrai labai gerą žaidimą. Taigi 2-2 tarpusavio mačų balansas ir ta komanda, kuri laimės, ji turės pranašumą. Jeigu komandos po lygiai surinks taškų, o toks scenarijus yra visiškai įmanomas, tai būtent tuomet pagal tarpusavio mačų balansą aukštesnė vieta užims ta komanda, kuri turės būtent tarpusavio geresnį rungtynių rezultatą. Pirmasis pašalinimas šios dienos susitikime, energijos geležininko komandų žaidėjas, varomas ant nukaustųjų solelio ir Pankai dabar turėjo progą įmušti dar vieną įvartį. Prieš vartyje buvo paliktas žaidėjas, beveik be priežiūros, bet šį kartą nepavyko pasižymėti Vilniečių ekipai, Markovskio perdavimas ir dabar numestas ritulys, vis dėlto nepleidžia zonos ritulys, tęsiasi Vilniečių ataka. Smūgis iš aštraus kampo, Zapačenka sugeba tą metimą atremti, bet ir toliau ritulys varžovų zonoje. Atkarpą ant ledo leidžia dabar Pankų ekipa. Niekaip nepavyksta iš savo zonos, jau 50 sekundžių su rituliu varžovo aikštėje yra Hockey Pankų komanda, dar vienas šūvis. Lygiai pusė laiko prabėgo, kai mažumoje žaidžia energija geležinis vilkas. Pasikeitė žaidėjų penketukai, dabar komandos veteranas, komandos siela Šarūnas Kuliešius su partneriais pasirodo ant ledo. Kiek daugiau nei 4 minutės prabėgo šiame susitikime, 1-0, pirmiausia ir nepavyksta išlaikyti rytulį varžovų zonoje, nors ir laimėjo ginčą į metimą Vilniečiai. Sarūnas Kuliešius atmeta rytulį atgal, čia kraštų. Želtakovas įsiveržė į zoną. Kaip minėjau, pirmasis rungtynės šiam jaunam žaidėjui šiame sezone, bet jis rungtyniavo prieš keletą sezonų Pankų gretose, taigi jam dauguma žaidėjų yra pažįstami, kadangi Pankų komanda viena iš tų, kuri netaip ir dažnai keičia sudėti. Taip, vienas kitas žaidėjas papildo komandą, bet realiai brandolys išlieka jau eilę metų. Trukšnys sugeba iškrapsyti rytulį, Želtakovas atgal, ties mėlynąja linija, kaip kol kas nėra pavojingo geros progos smūgiuoti, štai dabar nebloga proga, rytulys nepleidžia zonos, dar 10 sekundžių lieka žaisti daugumoje, Kuliešius, jo numetimas, smūgis į vartus, nepavyksta pelnyti antro įvarčio, Kuliešius, dar vienas šūvis, šį kartą į žaidėją pataiko Pankų veteranas, gerą atkarpą, nepaisant to, kad ir nerealizavo kiekybinės persvaros, dabar sužaidė Pankų ekipa. Dabar jau pilnos lėties rungtyniauja ir energija geležinis vilkas. Kągi, mačo pradžia priklauso, sakyčiau,
O kaip Panas komandai, kuri aktyviau žaidžia, kuri privertė jau varžovų žaisti mažumoje, kuri realizavo momentą ir turėjo dar porą neblogų. Bet paprastai tarp šių komandų visi susitikimai vyksta itin atkakliai, skyrus paskutinį mačą, kuris baigėsi 7-3, o šiaip kitose susitikimuose vienu įvarčiu laimėdavo tai viena, tai kita komanda, arba netgi vienas mačas pasibaigė lygiosiomis per pagrindinį laiką ir komandoms teko žaisti pratęsimą. Lygiai 6 minutės komandos sužaidė šiame mače, 1-0 priekyje Hockey Punks. Ir toliau su rytuliu šeimininkai Stepanavičiaus perdavimas, Šerunkauskas kovoja prie borto. Labai aktyvus vilniečiai mačo pradžioje. Na, šiandien pilnai užpildyta paraiška. Pankų komandoje 20 aikštės žaidėjų ir du vartininkai. Tai tas kovingumas ir Martynas Miliūnas dabar bandė kartus, tiesa, gynėjai sužaidė patikimai. Kol kas energija, geležinis vilkas priversta daugiau gintis ir žaisti mučinėtą. Tiesiog aikštės šeimininkų takas, link Steponavičiaus siunčiamas rytulys, bet greitesni. Varžovai, jie perima rytulį savo zonoje, pradeda ataką. Dinamo Kavos, jo perdavimas į priekį, čia metimas iš toli, nebaisus smūgis Simui Baltrūnui, bet Pankų vartininkas nenori rizikuoti. Šalia buvo ir varžovų žaidėjas, todėl nusprendė rytulį kiek ilgiau užlaikyti ir dėl to mačo arbitrai skiria ginčo įmetimą. Čia dešiniuoju kraštu bandė prasiveržti Dinamo Kavos, Vilniaus geležinio vilko ledo rytulio mokyklos auklėtinis. Edgaras Rybakovas laimė ginčo įmetimą ir čia iš pagynėjo smūgis. Augustinas Ilinas šovė į Baltrūno vartus, tačiau vartininkas sužaidė patikimai. Dar kartą ginčas, šį kartą jau laimė į Pankų žaidėjai ir pradeda savo taką dešiniuoju kraštu. Kuveka už vartų, čia ieško komandos draugų. Verenis su partneriais ant ledo, sakyčiau, labai daug reikia dėmesio skirti šiam žaidėjui. Perimtas vidulys, puikus šansas ir... Kokia proga paleidžia vėjais dabar Pankų komandą? Idealiai proga, 100% proga ir tiesiog kažkoks stebuklas įvyko, kad rezultatas netapo 2-0. O dabar jau reikia gintis nuo varžovo atakos. Ganėtinai greitai bėga laikas šiame mače, jau 8 minutės užvedė komandos. Alikonis, Miliūnas. Spėjo ne visi žaidėjai pasikeisti, galbūt ir spėjo pasikeisti, bet toks, sakyčiau, rizikingas buvo manevras keistis visam penketui, kai varžovai kontroliavo rytulį, turiu menį apie Pankų komandos sprendimą, bet viskas jiems baigėsi sėkmingai. Pumeliauskas su partneriais dabar jau rezultatyviausias penketas energijos geležinio vilko gretose. Štai čia, kokia proga? Bendžius, na, atrodė jau apžaidė vartininką, o po to dar ir Kubeka turėjo idealų šansą pasiųsti rytulį vartus, bet čia bravo ir Eduardui Zacharčenkai. Ukrainos nacionalinis rinktinės vartininkas tikrai sužaidė patikimai ir jeigu ne vartininko žaidimas, tikrai rezultatas būtų buvęs 2-0 Hockey Punks komandos naudai. Kol kas sunkiai klostosi atakos energijos geležinio vilko komandai, nors šioje ekipoje taip pat yra ir jaunų, ir vyresnių žaidėjų. Gerą sportinę formą ir energiją geležinis vilkas demonstravo, taigi ne veltui. Šios komandos yra visiškai kaiminystėje turnyro lentelėje ir tarpusavio mačų balansas ir
viskas panašu ir surinkta tiek pat taškų po 32. Taigi čia realiai vyksta kova dėl aukštesnės pozicijos. Na, galbūt ir dėl pirmosios dar gali pakovoti šios komandos, nes 4 taškai nėra tiek jau daug, tuo labiau, kad reikia žaisti komandoms ir su lyderė Kaunas Hockey ekipa. Taigi dar gali kažkas pasikeisti, nors vis dėlto geresnėje pozicijoje dabar yra Kaunas Hockey komanda. Na, kauniečiams turbūt geriausia būtų, kad komandos sužaistų lygiosiamis ir pasidalintų vieną tašką, kitą du, tuomet dar labiau sustiprintų savo pozicijas dėl reguliaraus sezono nugalėtojo vardo, Petro Nausėdos vadovaujama komanda. Pastiprinimų yra ir kokie gretose ir energijos geležinio vilko, ir parkų, ir Kauno Balto Einių, taigi tikrai bus įdomios atkrintamosios varžybos, kurios prasidės jau šiuo mėnesį, vasario mėnesį, taigi netaip ir daug lieka laukti. Turėjo šiame epizode ir Baltrūnas darbo, bet Simas Baltrūnas yra tikrai aukšto lygio vartininkas Lietuvos čempionate, jis eilę metų jau gina Pankų komandos garbę ir žaidžia labai labai patikimai. Įpusėjo pirmasis mačo kėlinys, dabar dar vienas pašalinimas. Jau antrą kartą Pankai žais daugumoje ir vėl nelengva bus energijos geležinio komandai, tuo net negalima bejoti. Labai greitai rezultatas tampa 2-0 Aivaras Bendžius. Štai taip, 9 sekundžių prireikė Gero auklėtinėms, kad realizuoti kiekybinę persvarą ir šiandien Pankai yra tikrai užsivedę nuo pat mačo pradžios, demonstruoja labai kovingą žaidimą, sakyčiau, energiją, trykšta komandos žaidėjai, tikrai puikus dominavimas, puikus žaidimas ir pelnytai, visiškai pelnytai, nemenkinant energijos geležinio vilko, Pankai komanda pirmauja šiame mače, prabėgo tiek daugiau nei 10 minučių šiame susitikime, o Hockey Punks komanda turi jau 2 įvarčių persvarą. 2-0, tokiu rezultatu pirmauja aikštės šeimininkai. Laiko labai daug, laiko Marius ir suprantama, kad tikrai neturėtų į paniką pulti. Jauna ir ambicinga. Geležinio vilko ir energijos komanda, jungtinė komanda. Taigi dabar bando atsakyti irgi agresyvių žaidimų varžovų zonoje. Energija geležinis vilkas. Bet Pankai irgi nestoja vietoje, nesustoja ir nepaisant to, kad turi 2 įvarčių persvarą, dar toli gražu negali nei sekundėje atsipalaiduoti. Na, nereikia užmiršti ir to, kad paskutinėjame komandų tarpusavio mače Pankai skaudžiai pralaimėjo 3-7 ir ten netgi didesnių skirtumų jie atsilikinėjo pabaigoje, dar pavyko sušvelinti rezultatą. Taigi, sakyčiau, užgautos ambicijos, Kuliešius įsivaduoja iš varžovo ir čia vėl karšta prie Zakarčenkos vartų. Dar vienas šūvis, Markovskis, ten tiesiog mėsmalė. Jis reikšti taip, prie vartų krenta šalmai, apsistumdymai, Markovskis kimba į atlapus ir ten jau arbitrai laiku įskiria 2 pieštukus. Labai daug žaidėjų buvo prie Zakarčenkos vartų. Tiesiog vartininko aikštelėje labai ryžtingai kovėsi ir vienos, ir kitos komandos ledo ritulininkai. Kol kas daugiau darbo turi Eduardas Zakarčenka, nei jo oponentas kitoje barikadų pusėje. Simas Baltrūnas, suprantama, kad žinosime tuos statistinius skaičius jau antro kėlinio pradžioje. Na ir kol kas žymiai aktyvesni ir daugiau smūgių į vartų plotą atliekantys yra Hockey Punks
ledo ritulininkai. Į vidurio zoną keliamas ginčio ritulys. Povilas Pelverenis įsirašė dar vieną rezultatyvų perdavimą. Jau minėjau, kad Aivaras Bendžius pelnė įvartį, bet Verenis irgi prisidėjo dar vienu naudingumo balu. Buvo iki šiol atlikęs 14 asistų, dabar jau 15, taigi 35 naudingumo balai. Artėja prie Romano Rešetnikovo iš Kaunas Hockey, kurio sąskaitoje 36 naudingumo balai, bet jeigu paimsime grinai pagal ne įvarčiai plius perdami, o grinai vien įvarčiai, tai Verenis 20 ir tai yra ryškiausias rodiklis šių metų čempionate. Abiejų komandų žaidėjai už tą susikibimą į atlapus yra šalinami, taigi realiai niekas nesikeičia, jokios kiekybinės persvaros neturi nei vieni, nei kiti, tiesiog formatu 4-4. Dabar rungtyniauja abiejų komandų ledo ritulininkai, tiksliau rungtyniavo iki šio momento, kadangi pakelta arbitro ranka ir bus dar vienas pašalinimas. Čia jau Pankų komandų žaidėjas buvo neteisus tame epizode. Ne, vis dėlto energijos geležinio vilko zonoje įmetimas, taigi svečių komandų žaidėjas yra šalinamas iš aikštės, o tai reiškia, kad 4-3 dabar žais ledo ritulininkai, na ir 4-3 yra žymiai geriau nei 5-4. Taigi dabar, sakyčiau, vėl prognozuosiu, kad nelengvos minutės laukia energijos geležinio vilko komandos. Iškart laimėję ginčio įmetimą, vilniečiai prie varžovų vartų bando išbandyti kombinaciją, nesiryžo smūgiuoti. Ir Zacharčenka žaidžia patikimai. Du žaidėjai energijos sėdint nubaustųjų solelio, vienas Hockey Punks. Kiek daugiau nei 7 minutės lieka komandom žaisti pirmajame rungtynėje. Kovekos driblingas, galbūt kiek ir per ilgai buvo su rytuliu, tačiau viskas tvarkoje, o čia jau iš aštraus kampo. Verenis bando nukreipti rytulį į vartus, nepavyksta. Zacharčenka buvo užsiėmęs gerą poziciją. Dar vienas šūvis. Ir pavyksta svečiams išmesti rytulį iš savosios zonos. Greitai, greitai vilniečiai atsiduria varžovų zonoje, suprasdami, kad reikia naudotis tą situaciją, kai žaidėkštėje turėdamas žaidėjų daugiau. Nelabai tikslus perdavimas, pačiūžas, dar vienas smūgis, labai stiprus, tačiau šiek tiek pritrūksta tikslumo, o Trukšnys uždaro zoną ir neleidžia rytuliui palikti jos. Po 15 sekundžių jau po vieną žaidėją pasirodys aikštėje, o po 34 jau komandos turėtų žaisti pilnų sudėčių, jeigu, suprantama, niekas nepasikeis ir nebus naujų pašalinimų. Šiandien agresyviai žaidžia be jų komandų žaidėjai, nebijo kontaktinės kovos ir dėl to arbitrams tenka skirti nemažai nuobaudų. Galingas smūgis, atšoka ritulys toli ir nepavyksta Liežaldakovui to ritulio sustabdyti. Ritulys jau vidurio zonoje, naujas bandymas įčiuošti energijos geležinio vilko zoną, pavyksta tai padaryti, bet klaida. Ir persvaros kiekybinės nepavyks realizuoti, kadangi jau pilnų sudėčių žaidžia komandos, vėl 5-5, aikštės žaidėjus, matome čia pramogų ledo arenoje.
nesigauna kol kas kombinacinis žaidimas energijos Vilko komandos žaidėjų veiksmuose, daug techninio proko ir suprantama, niekas čia kaip futbolė nefiksuoja Rytulio kontrolės laiko, bet akivaizdžiai matyti, kad su Rytuliu žymiai ilgiau būna juoda apranga vilkintys futbolininkai, ledo rytulininkai. Taigi, paėmiau pavyzdį iš futbolo ir tą patį žodį pasakiau. Kaip ten bebūtų, energija kol kas priversta daugiau gintis, daugiau atsimušinėti, bet savų progų turėtų sukurti ir energiją geležinis vilkas. Nemanau, kad viskas taip lengvai susiklostys, kurie mačo pradžioje atrodo tikrai labai ryštingai nusiteikę. Po ilgesnės pertraukos pavyko įsivežti zoną, bet vėlgi joje visiškai neužkliuvo, nes per mažai žaidėjų energijos geležinio vilko buvo varžovų zonoje, ten vienas žaidėjas kažko nenuveiksi. Nepavyksta, tiesiog nepavyksta ilgiau Rytulio išlaikytis kontrolėje svečių komandai ir dėl to būtent radė Rytulį daugiau prie savo zonos, prie savo vartų priversti žaisti svečiai. Jau mažiau nei 5 minutės lieka ledo rytulininkams žaisti pirmajame rungtynių kėlinyje, ginčo rytulys vidurio zonoje. Čia gali būti pavojinga ataka, smūgis, Simas Baltrūnas. Puikiai matė pirminį smūgio momentą, rytulys jo gaudiklyje ir ginčas bus įmestas prie Hockey Punks komandos vartų. Kova dėl rytulio, kas jie laimi, laimi juoda apranga vilkinti žaidėjai, šiek tiek greitesni ir atrodo labiau trokštantis pergalės. Suprantama, kai gauni antausį nuo apylygės komandos ir pralaimi mačą, turiuomenį praėjusi tarpusavio akistatą, tai motyvacijos tikrai nestinga, yra noras siekti revanšo smūgis. Na, pažiūrėjus į statistinius skaičius viso čempionato, energija geležinis vilkas yra antra komanda pagal įmuštus įvarčius. Per 15 rungtynių 84 įvarčiai, tikrai geras rodiklis. 95 yra įmušęs Kaunas Hockey klubas, bet šiandien kol kas ir tų progų praktiškai rimtesnių nebuvo. Energijos komandai taip buvo keletas smūgių, buvo vienas ir Baltrūno labai geras seivas, bet iš principo to mažoka norint kalbėti apie teigiamą komandai rezultatą. Na ir baudos minutės irgi daug ką pasakantis skaičius, Pankai kol kas tik 2 baudos minutės, o energija geležinis vilkas 8, taigi 1-4, kalbant apie pašalinimus. Ir čia tai, kad 6 minutės žaidi daugumoje, taip pat yra šioks toks rodiklis, aktyvumo rodiklis ir to pačiu didesni šansai įmušti. Energijos geležinio vilko taka įsiveržta į zoną ir čia perdavimas netikslus. O Pankai pasitaikius mažiausiai progai bando smūgiuoti iš bet kurių situacijų, ar iš aštraus kampo, ar nuo mėlynosios linijos. Ir dabar žiūrėsime, kuo baigsi šis išpolis. Ne, jis nesibaigė niekuo, kadangi rytulys prarastas, tiesa, dar nepleidžia zonas ir čia galinga taka.
Nikodemas Numavičius pats galėjo šaukti į vartus, tačiau ieškojo partnerio, o dabar jau pavojus ir dar viena puiki proga. Eduardas Zacharčenka puikiai gina savo tvirtovę ir jeigu ne geras ukrainiečių žaidimas, galėjo ir dar mažiausiai vienas ar du įvarčiai kristi į energijos geležinio vilko komandos vartus. Pakelta į viršų arbitro ranka ir matysime dar vieną pašalinimą, daugoką pašalinimų. O čia mes matome tą pavojingą epizodą, kai labai nedaug trūko, kad Šarūnas Kuliešius būtų pelnęs savo įvartį. Šansas energijos geležinio vilko komandai. Kėlinio pabaigoje sušvelninti atsilikimą. Dabar sveiki žaidžia daugumoje ir reikėtų tą galimybę pasinaudoti. Laiko dar pakankama, beveik pusantros minutės ir visą likusį laiką iki pirmojo kėlinio pabaigos daugumoje žais energija geležinis vilkas, na nebent bus greičiau pelnytas įvartis. Patrikas Misiukas dešiniajame krašte, perdavimas į kitą kraštą. Šūvis iš toli, ne, gynėjai. Varžovų gynėjai tiesiog sugeria smūgius į save ir taip žaisdami pasiaukojančiai šiek tiek palengvina gyvenimą Baltrūnui. Paskutinioji pirmojo kėlinio minutė. Na dabar neblogai rungtyniauja energija geležinis vilkas. Karolis Krasilnikovas. Netai priseniai prisijungęs iš Latvijos čempionato kovų prie energijos geležinio vilko. Tačiau laikas nenumaldomai bėga. Pasikeitė penketas energijos komandoje, keturi žaidėjai Hockey Punks gretose. Ir jau tik 25 sekundės iki pirmojo kėlinio pabaigos. Jeigu nepavyks pelnyti įvarčių, dar trumpą laiką energija geležinis vilkas turės kiekybinę persvarą pačioje antrojo kėlinio pradžioje. Dabar jau gerą atkarpą ant ledo leidžia energija geležinis vilkas. Rolandas Olikonis patyrė žaidėjas, perdavimas ne visiškai tikslus. Ir baigėsi pirmosios 20 žaidimo minučių šiame susitikime 2-0. Po pirmojo kėlinio Vilniaus Hockey Punks pirmauja prieš energiją geležinį vilką. Pirmoji rungtynių pertrauka.
Grįžtame į Vilniaus pramogų areną, kur prasideda antrasis rungtynių kėlinys Vilniaus Hockey Punks. Energija geležinis vilkas po pirmųjų 20 minučių 2-0 pirmauja aikštės šeimininkai. Ir antrąjį kėlinį mažumoje pradeda aikštės šeimininkai, bet jau tik kelios sekundės lieka iki tos kiekybinės persvaros nebuvimo, nes buvo tik 14 sekundžių likusių atlikti nuobaudą. Sergejus Markovskis buvo pašalintas pirmojo kėlinio pabaigoje ir tas laikas, suprantame, persikėlė į pačią antrojo kėlinio pradžią. Pirmajame kėlinyje tikrai puikiai atrodė aikštės šeimininkų žaidimas, ypač pirmo kėlinio pusėje, po to kiek lygesnis ir kėlinio pabaiga jau mažumoje žaidė Pankai buvo priversti gintis nuo varžovo atakų. Na, bet šiaip vertinant visą pirmą kėlinį, sakyčiau, kad pelnytai Mindaugo Kero auklėtiniai pirmauja, bent jau kol kas pirmauja šiame susitikime. Mauras Baltrukonis ir Aivaras Bendžius pasižymėjo pirmajame kėlinyje, būtent jie tapo tų dviejų įvarčių autoriais, o svečiams nepavyko pasižymėti, nors progų taip pat, ypač pabaigoje kėlinio sukūrė ir energijos geležinio vilko komandos žaidėjai. Žvelgiant į pirmojo kėlinio statistinius skaičius, netrodo labai didelis Hockey Punks komandos pranašumas. Na, tarkim, smūgiai į vartų plotą 14-13 aikštės šeimininkų naudai. 4 baudos minutės susidirbo Pankai, 8 jų varžovai. O laimėti ginčo metimai buvo čia jau energijos geležinio vilko persvara 9-6. Dabar vėl pašalinimas, taigi daug kontaktinės kovos, be kompromisio kova, viena komanda puikiai pažįsta kitą ir ganėtinai daug kontaktinės kovos, kitas ir pažiūrėjant taisyklės, dėl to mačo arbitrai turi nemažai darbo ir jau vien pirmajame kėlinyje ledo ritulininkai užsidirbo bendroje sumoje 12 baudos minučių. Beveik 2 minutės prabėgo antrajame rungtynių kėlinyje, kol kas ypatingai pavojingų momentų nebuvo nei prie šeimininkų, nei prie svečių vartų. Energija geležinis vilkas pradeda savo taką, dabar formatu 4-4 žaidžia ledo ritulininkai, kadangi vėl buvo pašalinimas ir jau po minutę laiko praleidant nubaustųjų solelio tiek vienos, tiek kitos komandos žaidėjai. Simas Baltrūnas darbo turėjo, galbūt ir nebuvo jam žiūrint į kitus mačius pats sudėtingiausias kėlinys, tačiau keletas smūgių buvo tikrai pavojingų ir vilniečių komandos vartininkas sugebėjo kol kas išlaikyti, kaip sakoma, vartus sausais. Kova prie borto. Energija geležinis vilkas išsaugo rytulį varžovo aikštėje. Varžovo zonoje toliau tęsė ataką svečiai. Gerai, čia prie borto kaunasi Valdas Pikčius. Prispaudęs varžovą, neleidžia atlikti perdavimo, bet su rytuliu ir toliau. Energija geležinis vilkas. Po 20 sekundžių komandos jau žais pilnų sudėčių. Vėl Pikčius. Daug energijos, daug kovingumo šio žaidėjo veiksmuose. Thank you.
Ir baigėsi nuobaudos laikas tiek vienos, tiek kitos komandos žaidėjams. Čia vienas prieš vieną išėjimas, smūgis į vartus. Ir labai gražiai, net nebandydamas apžaisti varžovo, siunčia rytulį energijos komandos žaidėjas ir švelnina rezultatą. 1-2. Žaibiška ataka ir labai teisingas, sakyčiau, sprendimas. Visi sprendimai teisingi. Koks geras perdavimas. Fantastiškas perdavimas, žiūrint šį pakartojimą. Ir Aurimas Gaidauskas priverčia pirmą kartą išimti rytulį iš savo vartų, Simą Baltrūną. Rezultatas tampa 2-1, nuo to tik įdomiau. Taip, energija geležinis vilkas ne ta komanda, kuri esant rezultatui 0-2 nuleistų rankas ir nebekovotų. Laiko labai daug ir tiek vienai, tiek kiti komandai tikrai nebus. Lengvas likęs laikas, tai būtų galima prognozuoti. Na, kai praėjusime čia, buvo rezultatas 7-3, energijos naudai, tai daug kas teigia, kad kiek netikėtas. Nes komandos, kaip jau minėjau, yra tikrai panašaus potencialo, pakankamai gerai, kaip Lietuvos čempionatui sukomplektuotos, turi neblogų žaidėjų visą būrį ir tuose mačuose, kai sutinka šios dvi ekipos, labai sunku nuspėti mačo laimėtoje. Ta parodė ir šį sezoną, to sėkmės įkvėpti energijos geležinio vilko ledo ritulininkai surengė dar vieną išpuolį, dar vienas stiprus smūgis, tiesa, šį kartą Simas Baltrūnas žaidžia patikimai. Ginčio ritulys prie Baltrūno vartų. 1-2. Atsilieka kol kas energija geležinis vilkas, bet laiko labai daug ir galima daug ką pakeisti. Vėl Simas Baltrūnas priverstas skipti darbą, jeigu pirmojo kėlinio pradžioje arba pirmojo kėlinio pirmoje pusėje aktyvesni buvo pankai, tai veikiausiai per pertrauką buvo rimtas Dovydo Kulevičiaus pokalbis su savo auklėtiniais ir dabar energija geležinis vilkas demonstruoja kiek kitokį žaidimą nei pirmajame kelnyje. Ne vien tas įmuštas įvartis, bet ir energija varžovų zonoje nusiteikimas, sakyčiau, kovingumas leidžia visiškai neblogai rungtyniauti tas 4,5 prabėgusias antrojo kėlinio minutės. Dvidešimt trečiąją rungtynių minutę pavyko Aurimui Gaidauskui sušvelninti rezultatą. Tikrai buvo gražus perdavimas. Augustinas Silinas ir Jusas Fedorovičius atliko perdavimą savo komandos draugui Aurimui Gaidauskui, kuris tiksliu ir stipriu smūgiu sušvelnino rezultatą iki minimumo. Ir dabar jau šeimininkai skuba į priekį, tiesa, ta ataka užgesta, na, kažkuo atrodo, kad pasikeitė tiesiog vaidmenimis abi komandos. Ir dabar Punks beveik visą laiką buvo priversta daugiau gintis, dabar pakeltai virš arbitro ranka atidėtas pašalinimas, 6 žaidėjai kėdo, Punkų gretose, Jasinevičius perdavimas atgal, nėra kaip smūgiuoti. Ir dabar jau bus stabdomas mačas ir energijos geležinio vilko komandos žaidėjas bus siunčiamas ant nubaustųjų solelio. Simas Baltrūnas išleidęs vietą savo komandos draugui, dabar grįžta vėl į vartus. Kiekybinę persvarą bandys išnaudoti Hockey Punks. Lygiai dvigubai daugiau laiko, įskaitant šį pašalinimą, ant nubaustųjų solelio praleidžia šiandien svečiai.
6-12 pagal baudos minutės, o tai irgi yra šioks toks pranašumas, Trūkšnio perdavimas Kuliešiui. Nebespėja veteranas, bet sugeba vis dėlto neišleisti rytulio iš varžovus. Markovskis kovoja prie porto, atkovoja Žaltakovas rytulį, atgal. Rūkšnys, arčių vartų, reaguoja Zacharčenka. O čia jau nepavyksta rytulio sustabdyti ir Ernestas Rūkšnys nuo savo sezonos pradeda naują ataką. Dar kiek daugiau nei minutę laiko lieka žaisti daugumoje plankams. Greitas bandymas atsiversti, galbūt ir reikėjo atlikti perdavimą. Dabar jau mažumoje esantis energijos žaidėjai. Būtos neįmuša įvarčio, čia jau pavyksta. Baltrūnas ir jo komandos draugai kolektyvinių pastangų dėka apgina savo tvirtovę ir leidžia mažumoje ant ledo esantiems varžovams išlyginti rezultato. Kiekybinės pertvaros realizavimų lieka dar 50 sekundžių. Link Žaltakovo buvo siunčiamas ritulys. Dabar vėl Ilja Žaltakovas su rituliu. Neapleidžia rytulis zonos, gali būti pavojinga taka. Prispaudė kaip reikiant savo varžovus. Besibaigiant nuobaudos laikui vilniečiai. Krenta lazdos, tikrai kaunasi. Ir lieka tik 10 sekundžių. Iki to momento, kai grįš ant nubaustųjų solelių dabar laiką leidžiantis energijos komandos žaidėjas. Aurimas Gaidauskas dabar ant nubaustųjų solelio leidžia paskutinės sekundės. Na, panašu, kad nesugebės vis dėlto kiekybinės persvaros realizuoti pankai. Vos 10 sekundžių jiems lieka žaisti daugumoje, o be to dar ir ginčo įmetimas prie Simo Baltrūno ginamų vartų. Bacevičius prie borto, kaunasi, pasirodo jau ant ledo ir penktasis žaidėjas energijos geležinio Vilko komandos gretuose, taigi pilnų sudėčių žaidžia komandos, nors tų pašalinimų šiandien tikrai yra nemažai. Dar neprabėgo nei pusę laiko šiame mače, o iš viso jau buvo 18 minučių nuobaudos, tai yra 9 sekius šalinos žaidėjai, 6 kartus svečiai ir 3 kartus šeimininkai. Pokiai pangs pradeda taką, bet šiek tiek sunkoka įsiveržti zoną. Štai dabar nebloga situacija, perdavimas. Deividas Kaslauskas spėja prie rytulio, na ir perdavimas nebuvo labai jau geras, šiek tiek netikslus. Jei perdavimas, Kaslauskui būtų tikrai gera proga. Iš puikios pozicijos šauti vartus, čia energija geležinis Vilkas. Vėl surengė greitą išpuolį, atrodo iš niekur. Išdyksta šios komandos žaidėjai ir Baltrūnui darbo su kiekvieną akimirką darosi vis daugiau ir daugiau. Na, krenta akis, kad energijos komandos žaidėjai atlieka tikrai gerus perdavimus, sakyčiau, tai yra treniruočių proceso neišvengiama dalis, kai keliasdešimt metrų į priekį yra siunčiamas ritulys ir nepažeidžiant nuošalės taisyklės, išvedamas kažkas iš komandos žaidėjų. Praktiškai vos ne vienas prieš vieną, o kitas ir vienas prieš vieną su aikštės šeimininkų vartininku. Sakyčiau, skirtingus matome pirmą ir antrą kėlinius ir čia vėl nebloga situacija.
Rojus Plepys buvo atsidūręs atakos smaigalyje. Baltrūnas darbuojasi kaip reikiant. Darbuojasi iš pėties ir antrajame kilnyje Hockey Punks komandos vartų sargas darbo turi gerokai daugiau, nei tai buvo iki pirmojo kėlinio pertrauko. Dar kartą ginčių rytuliui, mes mačo arbitrai. Jiems taip pat šiandien darbo netrūksta. Laimėję ginčio metimą, iškart šauna iš toli. Svečių ekipo žaidėjai, nevisiškai tikslus smūgis ir žiūrėsime, kuo sakys šeimininkai. Jų atsakas nepavyksta pataikti rytulį Pankų komandų žaidėjai. Dabar jų atvira žaidimą, praktiškai be vidurio zonų žaidžia komandos. Šis smūgis į vartus energijos komandų žaidėjas Karolis Krasilnikovas buvo atsidūręs geroje situacijoje. O tikrai gera atkarpa, Markovskio perdavimas. Ne, smūgio nėra. Tikrai akiai patrauklus ir malonų žaidimas apylygės komandos. Dabar keletą minučių žaidžiamas tiesiog atviras rytulys be vidurio zonas, mažai stabdymų. Ataka seka po atakos ir pavojingi momentai kyla tai prie vienos, tai prie kitos komandos vartų. Laiko prabėgo šiame kelnyje, o taip pat ir šiame mače. 2-1 rezultatas jau kuris laikas nesikeičia. Šeimininkai vis dar priekyje, bet jų persvara yra minimali. Rankauskas bando smūgiuoti, jo smūgis blokuojamas. Verenis ten su komandos draugais, kovoja prie borto, Verenio perdavimas. Link Jasinevičiaus, šis iš toli, smūgis. Buvo užstotas vartininkas ir tiesiog intuityviai jautė, kur skrieja rytulys, nes matomumas nebuvo pats geriausias. Keičiasi žaidėjų penkia, tai tikrai aukštą spartą demonstravo pastarąsias keletą minučių. Abiejų komandų žaidėjai, na, įsivaizduoju, kaip atrodys komandos play-offuose, kai galbūt ir pusfinalyje teks kautis. Tokia tikrai tikimybė nemaža, jeigu Kaunas Hockey sugebės išlaikyti pirmąją poziciją ir tapti reguliaraus sezono nugalėtais, tuomet 100% pusfinalyje kausis Hockey Punks ir Energija Geležinis Vilkas, nes ketvirtoje vietoje taip pat 100% galima teikti liks Kauno Baltų Ainių komanda. Taigi nemaža tikimybė, kad šios komandos dar tikrai ne kartą kovos šių metų čempionate. Turime į čempionato pusfinalį. Be šio susitikimo po 4 susitikimus reguliariajame sezone teks dar sužaisti. Tiek energijai grįžtam vilkui, tiek Hockey Punks. Ir tuomet jau bus aišku, kurioje vietoje šios komandos yra. Na, teoriškai jos abi gali būti tiek pirmoje, tiek antroje, tiek trečioje. Taigi viskas priklausys nuo to, kaip žais lyderiai Kaunas Hockey ledo ritulininkai ir kaip šios komandos taip pat žais kitus susitikimus. Baltrūnas gelbėja savo komandą viename ar kitame epizode. Dominikas Motiejūnas ten šovė iš toli, po to vėl kitas žaidėjas bandė dar pirmasis suskupti prie rytulio. Ir tie tolimi smūgiai yra ganėtinai pavojingi. O dabar daugumoje vėl žais Vilniaus Hockey Punks. Na, sakyčiau, viena iš problemų energijai yra vis dėlto šiek tiek per didelis tas pašalinimų skaičius. 7 iki šiame mače yra 2 minutėms baudžiamas energijos geležinio vilko komandų žaidėjas. Tuo tarpu tik 3 sykius nuobaudas po 2 minutės atliko šeimininkų žaidėjai. Taigi čia vienas iš tų rodiklių, kurių atpagėtinus galbūt ir kiek kitaip šiuo metu šviesinti atrodytų skaičiai. Nagi, galima ir mažumoje įmušti, kodėlgi ne? O vis dėl to ne. Nepavyksta įveikti Sijon Baltrūno. Vėl tą patį atvirą žaidimą matome, tačiau, sakyčiau, toks atviras žaidimas dabar galbūt ir nelabai naudingas. Pankams tiesiog galėtų ramiai patyrę žaidėjai įsirikiuoti varžovų zonoje, sustiguoti savo
veiksmus, na, tą ir daro dabar jie, nes žaisti tokį žaidimą, kai dideli greičiai ir metamas ir tolis į priekį, žaidžiant turi kiekybinę persvarą, nėra prasmės, o čia Aleksej Kubeka muša įvertį ir išnaudoja kiekybinę persvarą. Dažnai, pernelyg dažnai šalinasi šiandien komandos žaidėjai, nors jie ir pagerino žaidimą, akivaizdžiai pagerino antrajame kelnyje, tačiau tie pašalinimai, kitas tik nebūtini pašalinimai yra mirtinas duris ir pankai sugeba ir moka tą išnaudoti. Štai ir čia patyręs 31 metų legionierius Aleksej Kubeka atsidūręs prieš vartus sugeba iš arti pasiųsti rytulį praktiškai į tuščius vartus. Rezultatas 3-1 ir vėl geležinis vilkas energija turi 2 įvarčių deficitą. Galbūt kiek ir apmaudu. Dabar svečiams tikrai jie neblogai atrodė. Jau Gaidauskas buvo pelnęs įvartį, sušvelnęs atsilikimą iki 1 įvarčio. Ir, sakyčiau, buvo beperima iniciatyva. Energijos geležinio vilko žaidėjai, bet tie nelemti pašalinimai, tie žaidimai mažumoje neleidžia svečiams išlyginti rezultato. Negana to, dabar jau 2 įvarčiais pirmauja pankai. Kiek daugiau nei 7 minutės lieka iki antrosios rungtynių pertraukos. O dabar ant nubaustųjų suolelio sėdasi vilniečių komandų žaidėjas. Tai reiškia, kad ir energija geležinis vilkas turės identišką situaciją, kokią prieš akimirką kitą turėjo šeimininkai. Tai yra vieno žaidėjo kiekybinė persvara. Ketvirtas iki užsidirba nuobaudą, kokį Panks komandą šiame mače. Ir 7 kartus ant nubaustųjų suolelio jau sėdėjo energijos geležinio vilko komandos žaidėjai. Na ir pankai 2 kartus sugebėjo realizuoti kiekybinę persvarą ir pelnyti jiems labai svarbius įverčius. Dabargi šansas svečiams, smūgis iš toli. Baltrūnas neužfiksuoja rytulio, kur jis vėl sumaištys prie vartų. Dabar tiesiog griūna žaidėjai, nematydami, kur yra rytulis, griūna tam, kad užkirsti visus kelius į vartus. Arbitrai nestabdo rungtynių, leidžia žaisti toliau. Krasilnikovas buvo labai aktyvus prieš vartėje. Sunkios dabar akimirkos pankams, kaip reikiant spaudė jų vartus varžovai. Rybakovas. Ir dabar tiek ramiau gali atsikvėpti Mindaugo Kiero auklėtiniai. Pavyksta rytulį išmesti iš savo zonos ir pusę laiko jau atsilaikė. Kito žodžio nerasi, atsilaikė mažumoje žaidžiantys. Gerai, čia pasitinkamas varžovas. Konkrečiai Herkų Marcinkevičių pristabdė vilniečiai ir neleido taip lengvai įsitvirtinti zonoje, o dabar ir patys dar spėja nubėgti pasikeisti. Daug jėgų reikalauja žaidimas, ypač mažumoje, todėl suprantama, kad reikia šviežių jėgų ir Hockey Punks komanda sugeba dabar kitus žaidėjus pasiūsti ant ledo. O čia dar savotiškas ir laimėjimas, sakykime taip. Vilniečiams, kadangi ginčo ritulys bus įmestas prie energijos geležinio vilko, čia jau visų kūnų ir visų ūgių buvo iš ilgai vartų atsigulęs Simas Baltrūnas. Ten ir 3 pankų žaidėjai buvo pasiruošę gelbėti savo komandos vartų sargui. Ir viskas baigėsi tuo, kad kolektyvinių pastangų dėka vis dėlto pankai sugebėjo apsiginti nuo varžovų. Na
Nepavyksta energijai geležiniam vilkui realizuoti kiekybinės persvaros, jau pilnos sudėties, žaidžia Hockey Punks. Denisui Kuzminovui baigė pilnos laikas, bet taip pat žaidėjas, kuris neseniai sustiprino Punkų gretas. Rungtyniavo jis šiame sezone energijos Klaipėdos jungtinėje komandoje. Na, jis jau žaidė, Denisas Kuzminovas, Baltijos lygos turnyre. Ir suprantama, tai nėra visiškai jam nauja komanda, bet vis dėlto tokio žaidėjo įsileimas irgi yra rimta paspirtis. Hockey Punks, kaip ir Ilija Žiltakovo, kuriam šiandien yra pirmasis mačas šiame sezone, vilkint juodą aprangą. Na, taip pat ir Deividas Kazlauskas visiškai neseniai įsijungė į Hockey Punks komandos gretas. Šis patyrė žaidėjas taip pat sustiprino šią ekipą. Stiprinasi visi. Šiandien paskutinioji diena ir iki 24 valandos, iki šios paros pabaigos dar galima sutvarkyti visus reikalingus dokumentus. Lygos direktorius Gintaras Šarūnas informavo, kad taip, dar bus vienas kitas naujas žaidėjas, o kas neatskleisiu, kurioje komandoje arba kuriuose komandose ir iš kokių šalių ir kokie žaidėjai, tačiau iš tiesų čempionatas stiprėja. Besąlygiškai tie žaidėjai, kurie įsilieja per tą transferių langą, tikrai stiprina komandas ir toms keturioms ekipoms, kurios tęs kovas atkrintamosiose varžybose, tikrai atstovaus, na, kaip Lietuvos čempionatui, tikrai aukšto lygio, ar tai legionieriai, ar tai mūsų šalies piliečiai. Banko taka, nebloga taka, perdavimas arčiau vartų. Pražepsojo vieną iš šeimininkų žaidėjų, svečiai, dabar jų ataka kairiuoju kraštu. Vierkus Marcinkevičius įsiveržė į varžovų zoną. Nėra palaikymo ir tenka dabar jau grįžti atgal, nes dideliu greičiu vilniečiai jau čiuoždami į priekį atsiduria varžovų zonoje. 4 minutės lieka iki antrojo kėlinio pabaigos. Po pirmojo kėlinio pirmavę rezultatų 2-0 Punkai ir besibaigint antrajam kėliniui išlaiko tą dviejų įvarčių persvarą. 3-1 jie pirmauja ir kol kas yra šiek tiek geresnė situacija, kalbant apie galutinį šio mačo rezultatą. Nuošalės taisyklė pažeista, ginčio ritulys bus keliamas į vidurio zoną. Šiandien 2 naudingumo balus susidirbo ir Povilas Verenis, nors jis ir įvarčių nepelnė, bet jis asistavo tuose epizoduose, kai buvo pelnyti 2 įvarčiai ir dabar Povilas Verenis turi jau taip pat 36 naudingumo balus, taigi jeigu pagal įvarčius jis buvo ir iki šio mačo ryškus lyderis, tai pagal bendrą įvarčiai plius perdavimai naudingumo balų skaičių jis buvo antras. Su 34 balais po Romano Rešetnikovo iš Kauno Skokė. Susilygina, bet čia jau kiti dalykai, o žymiai svarbesni vyksta čia ant ledo, kai energija geležinis vilkas atrodo nelabai. Čia buvo jau ir pavojingas momentas, bet sugeba įmušti ir vėl antrą kartą švelnina rezultatą iki minimumo. Arnas Misiukas yra sveikinamas komandos draugų. Dar kartą pažiūrėsime tą epizodą. Čia Donatas Komeliauskas, taip, jis Komeliauskas yra šio įvarčio autorius, rezultatyviausias energijos komandos žaidėjas, pelno dar vieną įvartį ir vėl vos vienas įvartis skiria šias dvi komandas. Ir toliau matome labai dramatiškas, permainingas ir įdomias rungtynes, ne praktiškai dabar visos 4 komandos, kurios žais play-offuose, yra
tikrai vertos to, klausimų nėra. Galbūt kiek baltuiniai per žemai pagal surintus taškus reikiuojasi, kadangi šioje komandoje dabar tikrai yra paėgių legionierių, bet koks skirtumas, į play-offus pateksi vis tiek ir galbūt bandysiu nukauti pusfinalyje pirmosios vietos laimėtoje, Bacevičius iš toli. Ir toliau, Pankai su rituliu varžovo zonoje, Pitčius krenta, bet viskas pagal taisyklės. Žaltakovui nepavyksta rituliu sustabdyti ir dabar jau Basevičius štai iškėlęs lazdą, bandė pasiekti rituliu, nepavyko. Numavičius atlieka perdavimą į kraštą ir ten vis dėlto sugeba iškrapštyti rituliu, atrodo jau beviltiškoje situacijoje. Energija geležinis vilkas. Rybakovas su partneriais presinguoja varžovų zonoje. Žaldakovas, jo šansas ir įvartis. Puikia pauzė padarė pirmasis rungtynes Pankų gretose žaidžiantis legionierius. Atrodė jau smūgiuos, paskui ne, palaukė mikropauzę, išlaukė ir paskui jau tikšliu smūgiu praktiškai į tuščius vartus pasiuntė rytulį. Tai yra jauno 19 metų žaidėjo meistriškumas. Štai dar kartą galime pasigrožėti tuo epizodu. Vienas pats apėjo du varžovus, štai čia. Ir jau smūgis į tuščius vartus. Eduardas Zacharčenka buvo bejėgis tame epizode. Jau kelintą kartą šiame mače panašia chronologija klostos įvykiai. Pankai pirmauja dviejų įvarčių persvarą. Energija geležinis vilkas sušvelnina savo deficitą iki vieno įvarčio. Vėl iki dviejų, vėl iki vieno, vėl iki dviejų. Na dabar pagal tokią chronologiją turėtų rezultatas tapti 4-3. Jeigu tai tęsis, bus tik įdomiau. Nenorėtų to, suprantama. Šarūnas Kuliešius, Mindaugas Keras ir patys Pankų komandos žaidėjai. Jau tik minutės lieka iki antrosios rungtynių pertraukos. 4-2. Tokiu rezultatu Vilniaus Hockey Pants pirmauja prieš Energiją geležinį vilką. Deividas Kazlauskas atliko perdavimą, o Ilja Žaltakovas pelnė įvartį, taigi 2 nauji žaidėjai, jau Kazlauskas žaidžia berods antrasis, trečiasis rungtynes, Ilja Žaltakovas tik pirmasis šiame sezone, taigi tas faktas dar kartą iliustruoja, kad Šarūnas Kuliešius, kaip komandos vadovas, žino, kokių žaidėjų komandai reikia, geri ledo ritulininkai stiprina komandą ir taip stiprina komandą, ir Pankai rimtai ruošiasi atkrintamosioms, na, rimtai ruošiasi ir kitos komandos ir ta pati Energija, kuri registravo vartininką Ponomarenką, jau išplėstinėje paraiškoje ir Konstantino Isaivo, žinomo legionieriaus pavardė. Taigi ruošiasi visi legionierius ar vietinius žaidėjus, papildomai įtraukdami į paraišką išimdami žaidėjo licenciją, bet šiandien jau būtent paskutinioji diena, kai dar galima naudotis tuo žaidėjų papildymu. Paskutinioji ir minutė tiksi antrajame rungtynių kelnyje, lieka jau tik 20 sekundžių iki antrosios rungtynių pertraukos. Priminti, kad po pirmojo kelnio 2-0 dviejų įvarčių persvarą pirmavo Hockey Punks. Labai realu, kad dviejų įvarčių persvarą jie pirmaus ir po dviejų kelinių. Dar viena ataka, ne šį kartą ritulys per toli, tačiau galima tęsti ataką smūgis. Nepavyksta pasižymėti ir Aidis Irena skelbinti antrojo kėlinio pabaigą. 4-2 tokiu rezultatu Pankai ir toliau pirmauja. Antrojo rungtynių pertrauka.
Grįžtame į Vilniaus pramogų areną, prasideda trečiasis kėlinys, laiko lieka dar 20 minučių. Energijos geležinio vilko komandai pakeisti rungtynių scenarijų. Kiek kita linkme, kol kas nelabai sėkmingai klostosi energijos geležinio vilko ekipai žaidimas. Nors antrajame kėlinyje tikrai ši komanda žaidė ganėtinai gerai, sakyčiau, geriau nei pirmajame, bet rezultatas tas pats. Po pirmojo kėlinio, žiūrint iš energijos pusės, buvo 0-2, po dviejų kėlinių 2-4, tai yra svečiai ir toliau turi dviejų įvarčių deficitą. Na ir antrojo kėlinio aktyvumą rodo ir smūgių į vartų plotą statistika. 12-9. Trim daugiau metimais atliko svečiai nei šeimininkai, bet svarbiausias rodiklis, suprantama, yra rezultatas. Čia vos nesibaigė jau pirmąją, trečią kėlinio minutę. Tas epizodas dar vienu jau penktuo įvarčiu į energijos komandos vartų. Kuliešius, kaip geriausiais jaunystės laikais, šis į 50 įkopęs vyrukas dabar kaunasi prie varžovų vartų. Ir dar vienas bandymas įsiveržti į zoną, nepavyksta. Ne Markovskijui atlieka perdavimą, o kitam žaidėjui, vartininkas Baltrūnas, kuris šiandien tikrai žaidžia patikimai. Na, stabilų žaidimą Baltrūnas demonstruoja jau eilę sezonų. Ir Baltrukonis dešiniuoju kraštu. Ne, šį kartą ne visiškai tikslus perdavimas, reikia grįžti prie savo vartų. Energingi energijos žaidėjai, greitai perina į varžovų zoną, atsiduria joje, bet iš to kol kas nieko išpešti nepavyksta. Dar vienas bandymas, šį kartą vidurio zonoje gerai pasitinka šeimininkai svečius, neleidžia taip lengvai įsiveržti, tačiau yra variantas dešiniuoju kraštu, ką ir daro, atlikdami per energetikai Donatui Kumeliauskui, rezultatyviausiam savo komandos žaidėjui, tačiau ir šis nesugeba ilgiau užsibūti su varžovų zonoje. Čia gali būti įdomu ir šansas, ne. Apžaidžiama, bet nesugeba rytulio pasiūsti į vartus, jau vienas prieš vieną siturės Pankų komandos žaidėjas, graži ataka, vos nesibaigė įvarčių. Dar kartą galime pasigrožėti Laisvydo Kudrevičiaus reidu, bet šiek tiek pritruko. Na ir suartėjo jau Pankų žaidėjas praktiškai su vartininku, nebebuvo erdvės manevrams apžaisti vartininką, taigi epizodas gražus, bet jis nesibaigė. Penktuo įvarčiu į energijos geležinio vilko vartus. Pikčius, arčiau vartų. Šiaip žvelgiant į statistinius skaičius, po dviejų kėlinių jie yra apylygus. 25-23 pagal smūgius į vartų plotą. Pirmauja svečiai, tai yra energija geležinis vilkas, atliko dviem smūgiais į vartų plotą daugiau nei jų varžovai. Ginčo įmetimai, čia jau Pankų pranašumas, 24-19. O baudos minučių statistikoje grafa atrodo taip. 8 baudos minutės susidirbo šeimininkai ir 14 jų varžovai. Ir būtent tas žaidimas mažumoje, sakyčiau, šiandien yra Hockey Punks komandos arkliukas. Tai yra energijos žaidimas mažumoje, nes Punkai sumaniai realizuoja kiekvieną persvarą, pelnė būtent žaisdami daugumoje porą įvarčių ir tai gali būti lemiamas veiksnys. Kalbant apie galutinį teigiamą šio mačo rezultatą. Pasikeitė žaidėjų penketo abiejose komandose, kiek daugiau nei 3 minutės. Ekipos sužaidė šiame trečiajame kelnyje, tikrai nesiryštų teikti, kad tai yra paskutinis kelnys, ką gali žinoti, gal ir tiek žaisti pratesimą. Bendžius. Perdėmės aršių vartų, ten kol kas nėra pozicijos, iš kurios būtų galima bandyti šauti į svečių komandos vartus, negana to dar reikia atsitraukti, nes iš naujo
reikia bandyti pradėti ataką, kuri neprasidės sėkmingai, bet vėlgi varžovų zonoje yra be galo aktyvus. Su Čeko čia klaida, smūgis į vartus. Aivaras Bendžius turėjo progą. Dar vienas šansas. Čia, sakyčiau, nelabai atsakingai žaidžia savo zonoje. Ir svečių komandų žaidėjai negalima tai palikti ir tiesiog rytelio varžovui ir palikti šeimininkų žaidėjai akistatoje su vartininku. Na gerai, kad viskas baigėsi gerai, energijos geležinio vilko komandai, bet šiaip klaidos tokios yra tikrai nedovanotinos. Dar vienas kartas kviestų į svečių vartus ir sakyčiau, kad mačo baigtis didžia dalimi būtų jau nulemta. Vis dėlto sunku, ką būtų likviduoti ir įvarčių deficitą, jeigu taip atsitiktų. Bet suprantama, reikia ir patiems pankams žaisti atsakingai ir drausmingai likusį laiką. Nes laiko dar labai daug, dar daugiau nei 15 grino žaidimo minučių. Du kartus turėjo progą smūgiuoti į vartus Aivaras Bendžius po to perimto ritulio varžovų zonoje. Pirmąją atrėmė vartininkas, antruoju smūgiu jau nepatogia ranka. Smūgiavo antras pagal rezultatyvumą pankų žaidėjas ir tas antrasis smūgis jau nebuvo toks pavojingas lyginant su pirmuoju. Energija, geležinis vilkas atakuoja, iškelta į viršų arbitro ranka, reiškianti būsimą pašalinimą ir dabar jau rungtynės stabdomos ir pankai, vienas iš pankų žaidėjų turėtų sėsti ant nubaustųjų solelio. Nors anksčiau teigiau, kad pagal baudos minutės gerokai energijos komanda lenkia šeimininkus, tai yra gauna žymiai daugiau minučių, dabar skaitant šį pašalinimą nebe tai ir daug jau belenkia. 14-10, taip atrodo dabar baudos minutės, 10 baudos minučių užsidirbo pankai ir 14 energetikai. Na, atrodė, pavyks išmesti rytulį šeimininkams iš savo zonos, nepavyko. Ilgai rytulys neapleidžia zonos, čia pavojingas momentas prie Baltrūno ginamų vartų. Gerai rungtyniauja dabar ant ledo esantys žaidėjai. Patrikas Misiukas. Ir tik dabar, kai beveik minutę laiko, tik mažiau, apie 50 sekundžių, praleido pankų zonoje šio susitikimo svečiai, bet nepavyko jiems pasižymėti ir dar lygiai minutę laiko teks žaisti mažumoje. Tiesa, dabar šeimininkams situacija šiek tiek geresnė. Ginčio ritulys ne prie jų, o prie energijos geležinio vilko komandos vartų. Ir pankai bando surengti greitą įpulį, jų ataka dešiniuoju kraštu. Permetimą fiksuoja mačo arbitrai, taigi lieka vos 22 sekundės kiekybinės persvaros realizavimui ir dar kartą ginčio ritulys bus įmestas prie energijos geležinio vilko komandos vartų. Prieš šį mačą po 32 taškus turėjo abi komandos
ir dalinosi antrąją, trečiąją vietomis. Pirmauja Kaunas Hockey 36 taškai, bet irgi dar tikrai nėra kauniečių įsitikrinę pirmosios vietos reguliariajame sezone. Vienintelė vieta yra aiški, na praaiškiai dvi vietos yra aiškios, tai penktą vietą užims ir atkrintamasis nepateks energiją Klaipėdo, jungtinė komanda. Ir ketvirtoje vietoje po reguliaraus sezono bus Kauno Balto Ainiai. Jie žais su reguliaraus sezono nugalėtojais pusfinalyje. Kitame pusfinalyje žais antrąją, trečią vietas užėmančios komandos, taigi būtent tų pirmųjų trijų vietų likimas ir paaiškės. Artimiausių metų kauniečiams Kaunas Hockey lieka dar reguliariajame mače, reguliariajame zone sužaisti 5 susitikimus, o šioms dviems komandoms, neskaitant šio susitikimo, dar po 4. Nepavyko nieko išpešti per tą laiką, kai 2 minutės svečiai žaidė turėdami kiekybinę persvarą, dabar jau pilnos sudėties, ant ledo yra šeimininko ekipa. Ilja Žaltakovui baigėsi nuobaudos laikas. Ir vėl pilnų sudėčių. Ant ledo yra abi komandos. Dinamovas laimėjo ginčio įmetimą. Smūgis iš toli. Dar vienas smūgis. Nepavyksta užfiksuoti ritulio, bet čia į pagalbą atskuba komandos draugai ir pankai jau varžovo zonoje. Tiesa, ten užsibūna neilgai. Laikas nenumaldomai bėga. Kiek daugiau nei 12 minučių iki trečio kėlinio pabaigos. Šiame kėlinyje įvarčių nebuvo pelnyta, bet ta situacija yra... O, čia gali būti pavojinga. Ne, nespės prie ritulio. Kad ir spėja, bet netoje pozicijoje, kur būtų galima atlikti metimą į vartus. Taigi baigsiu minti toje situacijoje, kai rezultatas nesikeičia. Kiekviena prabėgus minutė yra naudingesnė pankams. Jie ir toliau išlaiko tą pačią persvarą, kurią turėjo po pirmojo kėlinio ir kurią turėjo po antrojo kėlinio. Tai yra 2 įvarčių pranašumą. Leidžia ilgokai prie borto, mačo arbitrai kovoti žaidėjams. Markovskis pirmasis suspėja prie ritulio ir... Pankai pradeda savo taką, bandymą žaisti greičiau, čia pavojinga taka. Baltrukonis, vėlgi, labai techniškas greitas žaidėjas, apžaidžia varžovų gynėją, bet nebėra jau momento, kadangi visiškai suartėjai su vartininku. Krasilnikovas su partneriais, dabar energijos geležinio vilko gretose. Baltrukonis. Ir ramiai, šaltakrauškai savo zonoje rungtyniauja vilniečiai. Jiems skubėti nėra kur. Tikrai patyrusi komanda yra ir keletas jaunų žaidėjų, bet šiaip tai ir legionieriai, ir vietiniai žaidėjai yra labai patyrę ledo ritulininkai. Ir ta patirtis būtent tokiuose mačuose yra be galo reikalinga. Čia, žinia, ko energijos ataka, smūgis kartus, pavyksta apginti savo tvirtovę Simui Baltrūnui. Žaibiška taka, gali nustebinti energiją geležinis vilkas, tais greitais išpuoliais yra ir patyrusių žaidėjų, bet yra ir visa eilė gabių jaunų ledo ritulininkų. Ir čia už tą neleistiną veiksmą yra skiriamas baudinys, populiaresnis žodžiu gal ledo ritulio bendruomenėje kaip bulitas. Ir už tą paskutinę vilties pražangą dabar yra skiriamas bulitas į Simo Baltrūno ginamus vartus. Žiūrėsime, kuo baigsis jis. Nesibaigė įvarčių. Gera proga pasižymėti, bet ta proga taip ir lieka proga. Simonas Mažulis stojo į akistatą su
Simu Baltrūnu ir vartininkui pavyko apginti savo tvirtovę. Rezultatas nesikeičia. Dar viena tikrai puikia proga. O, koks įvartis! Neišnaudoji bulito, tačiau tokių šuvių kaip iš pat rankos. Kalėjai viršutinį vartų kampą, devyniukė ir rezultatas trečią kartą tampa, tiksliau tampa 4-3, tampa pirmą kartą, bet trečią kartą rezultatas mažėja iki minimumo. Intriga auga. Kai pavyko su šiuo smūgiu, fantastiškas smūgis, kuris papuoštų turbūt ir NHL ar KKL pirmenybės. Ir čia bejėgis buvo Simas Baltrūnas. Kągi, galima tik pagirti ir energiją Geležinį Vilką, komandą, kuri puikiai rungtyniauja būtent nuo antro kėlinio. Kažkiek galbūt sėkmės pritrūksta, kažkiek fortūnos, bet komanda kaunasi ir tie dividendai duoda savo. Vėlgi, liko žaisti 10 minučių iki trečio kėlinio pabaigos. Vieno įvarčio deficitas yra netoks ir baisus. Įpusėjo jau trečiasis kėlinys ir vienu įvarčiu priekyje Pankai. Na, apskritai, iš tų keturių pasibaigusių mačų, būtent visi trys iki tol vykę mačai, išskyrus tą ketvirtąjį, apie kurį jau kalbėjau ne kartą, tai energija Geležinis Vilkas laimėjo čia. Šiandien situacija tokia, kad turbūt kaip pagal vadovėlį viskas surašyta, sumažinė atsilikimą iki vieno įvarčio ir po to praleidė dar vieną. Sumažinė iki vieno, praleidė dar vieną. Jau turbūt ketvirtą ar penktą kartą, net sunku čia suskaičiuoti, ta chronologija ir toliau neapleidžia mūsų. Taigi rezultatų neilgai džiaugiasi, tiksliau tuo pasiektų įvarčių energija Geležinis Vilkas. Čia irgi graži žaibiška taka ir Aleksejus Koveka vėl atstato turėtą. Visiškai neseniai turėta dviejų įvarčių pranašumą. Taigi Pankai pirmauja 5-3, gausus įvarčių skaičius. Jau 8 įvarčius pelnė šios komandos kartu, o lieka dar daugiau nei 9 minutės. Aš manau, kad tokios rungtynės tikrai puošia Lietuvos čempionatą. Gražios, dinamiškos, daug įvarčių, apylygės komandos ir labai sunku nuspėti mačo laimėtoje. Nors vėlgi, žiūrint į tą visą eigą mačo, tai vilniečiai yra arčiau pergalės. Jie pirmauja tai vienu tai dviem įvarčiais, bet negali per daug pasipalaiduoti. Iškart varžovai švelnina rezultatą, kai tik įgyji dviejų įvarčių persvarą. Taigi dabar laikas mušti energijos komandai, o po to Pankams, po to vėl energijos ir turbūt jau pabaigoje būtų sunku nuspėti, kaipgi ta chronologija tęsis. Augustinas Ilinas pasižymėjo tuo tolimu smūgiu, kai sušvelino rezultatą, o Aleksejus Koveka pelnė iškart dar vieną įvertį. Čia jie Žaldakovas norėtų pašalinimo varžovų, bet arbitrų švilpukai tyli. Aštuonis įvarčius įmušė šios komandos kartu, tai yra tikrai rezultatyvus mačas ir nesakysi, kad vartininkai žaidė prastai, kad labai daug variantų kažkokių yra žaidėjams. Taip, tas progas šiandien komandos realizuoja gerai, na ir tolimi šūviai, ir išėjimai vienas prieš vieną, ir žaidimas daugumoje, kaip pelnomi įvarčiai šiandien, visokio plauko įvarčių galima prisižiūrėti ir net ir patiems įnoringiausiems ledo rytulio aistruoliams, manau, šios dienos įvarčiai turėtų patikti, nes tai yra tikrai šio čempionato puošmena. Kalbu apie šio mačo rungtynes ir čia Baltrūnas. Baltrūnas gelbėjo komandą. Suklydo savo zonoje kiek nesakingai. Na, tokiuose epizoduose kaip ir taigi, treneriai nereikia žaisti nuleidus galvą, visą laiką reikia žiūrėti, kur yra varžovas. Sekundė, sudelsiai, pradai rytulį ir po to jau galėjo kilti daug rimtesni nemalonumai, nei buvo dabar, nes Baltrūnas komanda.
Kiek krenta vienas iš žaidėjų. Pavojinga taka, ne. Nepavyksta atlikti smūgį, na, pavyksta smūgį vertus, bet nepavyksta pelnyti dar vieno įvarčio. Gera proga buvo dar labiau padidinti savo pranašumą pankams. Šiandien jie nei karto nepirmavo. Įvarčių persvara visą laiką, jų persvara siekė vieną arba du. Bando plačiai žaisti pankai, bet toks kersas perdavimas nieko naudos neduoda. Baltrūnas gerai sužaidžia iškart sugavę savo gaudiklį rytulį, atiduoda komandos draugui, kad nebūtų ginčio rytulio prie jo vartų. Ir pankai kairiuoju kraštu pradeda savo taką. Link Markovskio siunčiamas rytulys, tačiau vienas prieš du varžovus. Legionierius nieko nepadaro, tenka grįžti jau arčiau savųjų vartų šeimininkams. Netrodo, kad vyksta trečiasis kėlinys ir toliau ganėtinai aukšta sparta. Taip, šiandien yra pankų gretose pilni 4-5, tai yra 20 aikštės žaidėjų. Daugiau nei 3-5 mačų registravo ir energija geležinis vilkas, taigi turi galimybių pasireikšti daug žaidėjų ir ta dažna rotacija veikiausiai ir leidžia palaikyti ganėtinai aukštą, nepaisant to, kad jau šiame mače sužaistos beveik 55 minutės. Vėl Hockey Punks komanda nuo savo zonos pradeda ataką. Dabar jau nebežaidžia rizikingais perdavimis prie savųjų vartų. Aikštės šeimininkai, bet čia klaida. Rokas Vasevičius suklysta savo zonoje, praranda rytulį. Tiesa, komandos draugai spėja grįžti, negana tori turis perimtas. Denisas Kuzminovas užaidė labai aktyviai. Kaip minėjau, nesenai papildęs komandą iš energijos hokei Klaipėdos jungtinės ekipos. Reikėjo perdavimo ten prieš vartus. Vėliavą mojavo Karolis Krasilnikovas, niekas jo nepastebėjo. Galėjo atlikti perdavimą komandos draugui, rytulį valdės žaidėjas ir Krasilnikovas būtų tuomet jau akis į akį susidūrė su Baltrūnu. Kas kart vis mažėja to laiko. Iki trečio kėlinio pabaigos lieka 4 minutės 15 sekundžių. O pankai pirmauja dviem įvarčiais. Juos taip pilnai tenkina. Na, įdomu, jeigu prabėgus dar porai minučių, rezultatas nesikeis, ar bandys energijos geležinio komandos strategas Dovydas Kulevičius keisti vartininką 6 žaidėjų. Kitas tik tai daroma, kai ir dviem įvarčiais įsilieki, nebūtinai vienu. Na, šiuo atveju pralaimėti didelio skirtumo nėra, ar dviem įvarčiais, ar trim, ar vienu. Taigi galbūt ir tokį scenarijų išvysime, na, pažiūrėsime per paskutinės minutės, o galbūt kaip tik bus bandoma nepralaimėti didesnių skirtumų ir tokiu būdu tiesiog nedemoralizuoti komandos, nes tie pralaimėjimai skaudžiai didelių skirtumų taip pat gali smogti per žaidėjų smegenėlės. 3,5 minutės, kiek daugiau lieka iki trečio kėlinio pabaigos. Pankai su rytuliu, Markovskis kaip futbolininkas pačiuža stabdo rytulį. Vėl Markovskis, stiprus smūgį prie žaidėjai, šį kartą pasirenka nesmūgio perdavimą. Iš toli nepavyksta, bet rytulį toliau kontroliuoja šeimininkai. Lie Žaldakovas, techniškas žaidėjas. Čia nesikyčių pasižymėjo, vėl su rytuliu jis. Sutvirtėjęs atrodo šis žaidėjas ir štai dabar jis uždirba nuobaudą prieš Ilja Žaldakovą. Teisyklės pasižymus, taigi sakyčiau, kad labai labai
situacija komplikuota dabar yra energijos geležinių komandai, kadangi teks tuoj žaisti mažumoje, jeigu nepavyks šeimininkams realizuoti atidėto kiekybinio pranašumo. Ir panašu, kad šiandien vis dėlto Hockey Punks komanda atsirevanšuos savo skriaudikams už tą skausmingą pralaimėjimą 3-7, visiškai neseniai. Kaip techniškai žaidžia Ilja Žaldakovas? Dvi su pusė minutės, iš jų dvi minutės, jeigu nebus realizuoti kiekybinė persvara, mažumoje žais energija geležinis vilkas, taigi labai arti pergalės. Ir sakyčiau, kad būtų jau labai labai netikėta, jeigu tokioje situacijoje išleistų pergalę iš savo rankų Vilniaus Hockey Punks. Pergalė reikštų, kad Punkai kyla į antrąją turnyro lentelės poziciją. Jie iškovoja pergalę per pagrindinį šio mačo laiką, turėtų 35 taškus ir vos vienu tašku mažiau nei pirmoje vietoje esantis Kaunas Hockey. Tiesa, kauniečiai bus sužaidę vienu susitikimu mažiau. Bet kokiu atveju intriga išlieka, kalbant dėl pirmos, antros ir trečios vietos, tai yra dėl tų vietų, kurias reguliariajame sezone pasidalins Kaunas Hockey, Vilniaus Hockey Punks ir Energija Geležinis Vilkas. Šia taimauto paprašo vienos iš komandų treneris ir žiūrėsime, kaipgi po jo keisis, ar kažkuo pasikeis žaidimas. Sakyčiau, kad Punkus dabar viskas tenkina, jie yra tikrieji padėties šeimininkai, rungtyniaujantys savo arenoje ir tvirtai valdantis šių rungtynių gėjas. Dvi minutės ir 11 sekundžių. Dar kartą ginčą. Arbitrai mes prie energijos geležinio vilko komandos vartų. Plačiai įsidėstė šeimininkai. Šiandien jie du kartus realizavo kiekybinę persvarą, taigi tikrai nebloga realizacija. Prieš paskutinioji mačo minutė jau tiksi. Neprasuoja įvykių, patyrė Punkų komandų žaidėjai, juos viskas tenkina. Na ir tenkina ne tik šį pergalį, kuri jau nenumaldomai artėja, bet ir tai, kad jeigu po lygiai taškų reguliariajame sezone šios dvi komandos, tai aukštesnė vieta užims būtent Hockey Punks, kadangi jie iš penkių tarpusavio mačų bus laimėję trejas rungtynes, o du mačus bus laimėję Energija Geležinis Vilkas. Na ir toks scenarijus yra įmanomas, kad tarkim Punkai užims antrąją vietą, o Energija Geležinis Vilkas trečiąją, o tai reikštų, kad namų aikštės pranašumą pusfinalio serijoje turėtų būtent Vilniaus Hockey Punks ekipa. Prasidėjo paskutinioji mačo minutė. Nesakau mačo minutė, nes sunku tikėtis, kad per 50 sekundžių atsilikimą įvarčių sugebėtų likviduoti Energija Geležinis Vilkas. Taip nebus, šiandien Punkai iškovos pergalę. Taip, Energija šiandien irgi nesakau, kad žaidė blogai, tikrai ypač antrajame kelinėje patiko šios komandos žaidimas, patiko tas nusteikimas po pirmosios pertraukos, bet šiandien Punkai buvo dar geresni ir jie, sakyčiau, nugali pelnytai. Paskutiniosios 20 sekundžių jos jau nieko nenulems, gali krysti įvartis į vienus ar kitus vartus, tačiau mačo laimėtojai jau šiandien yra aiškus ir galima pasveikinti Mindaugo Kiero auklėtinius ne tik su pergale, bet ir su brandžiu, gražiu ir tikrai akiai patraukliu žaidimu. Kitas į komandą laimi, bet žaidimas nebūna gražus, tiesiog kažkokios taktinės schemos, ar tai labai auginybinis žaidimas. Šiandien prisižiūrėjome visokių stilių įvarčių ir žaidžiant daugumoje ir greitose atakose ir pozicinėme puolime, tikrai žaidėjai pademonstravo
gero lygio, kaip patrauklų žaidimą ir abiems komandoms galima tik padėkoti. Na, o Pankus lieka pasveikinti. Bravo, Šarūnas Kuliešius, bravo, Mindaugas Kieras ir žaidėjai, kurie atidavė visas jėgas, kad iškovotų nelengvą, tačiau tuo malonesnę pergalę sau ir savo gerbėjams. Na, čia lieka tik formalumas, ginčio ritulys, jis jau nieko realiai nebelems ir sirena aidi. Baigėsi šio maršo laikas, 5-3 tokiu rezultatu, Hockey Punks įveikė energiją geležinį vilką. Kiek žinių iš Vilniaus pramogų arenos, susitiksime jau ketvirtadienį su dvie. Iki tų susitikimų, mėly ledo ritulio aistruoliai.